Labarina. Aš čia, suprantate, šitą pusę atbėgau mano čia iki kitų krūmų. Iš lauko pusės, aš čia nieko nebuvo. A, tu pabėgai visus krūmus? Nu jo, aš atbėgau, suprantate, iš lauko pusės, žinai, aplinkui. Bet kas ten judėtų, bėgiotų, tai nieko nemačiau. Jau jis čia bus išėjęs iš čia, nes ten kažkur yra pra... vartai išdaužyti. Kas čia atsikėlė, žiūrėk, po dešinę, kas ten viduj laukosi, ar man tai kad... Tenai savas. A. Vos neštulė. Kairiau dabar, kairiau, kairiau, kairiau. Tai va šitie, ne? Ne, ne, ne. Ne šitie trys, ten dar kairiau kročiu. Sava. Atsargi. Sava sėlė. Alo. Durian. Rubinė arba prie rubinė, savas helis nusileido. Ką sakėjai? Rubinė arba